Žalgiris aikštelė žaidžia švarų krepšinį, o ar tu internete Eurolygą žiūri legaliai? Palaikyk mus per viaplay.lt. Varžovai, aš galvoju vis tiek vieną talentingiausių Eurolygos komandų. Aš galvoju, tai komanda, kuri tikrai pretenduos ir į top 8, ir į finalinį ketvertą, kuri ir patyrimą turi šitoj Eurolygoje ir tikrai subūrė įspūdingą sudėtį ir manau, su laiku tik gerint žaidimą ir bus tikrai kietas varžovas visom komandom. Pirmas rungtynės varžovai taipogi laimėjo, ką būtų galima iš jų komandos išskirti, kas lyderiai? Vis tiek švedą reikia išskirti, žaidimas daugiau mažiau sukasi apie jį, jisai priema daugiausia sprendimų, jisai kažkur komandą patraukia į priekį, sakau, jo gynyba bus aišku vienas iš tų svarbiausių faktorių, neužmirštant apie kitus, bet aišku, labai jau koncentruosimės link švedo. Kur gali būti tie Žalgirio privalumai, pliusai, kur būtų galima? Kova. Be kompromisinė, kaip visą laiką, daug mes tų, aš galvoju, kad yra kažkokių niuansų, galbūt, kur galima pasinaudoti ir jais bandysim naudotis. Ir vis dėlto svarbiausia, tai sakau, yra ta kova ir atsidavimas ir negalim nusileisti. Ir svarbiausia tikėti, kad vėl iš naujo, kad galim laimėti išvykose prieš bet ką ir sakau, eiti atiduoti viską 40 minučių. Varžovų komandai atrodo nemažai amerikiečių, tokie visai atletiški, tai turbūt bus irgi nelengvas atsiriešitas su tokio komanda vėl susitikti. Jo, aš galvoju, kažkiek galbūt trenerio ir yra idėja daugiau mažiau sukurti tokią komandą, kaip jisai turėjo prieš porą metų Krasnodarė, kažkas tokio tikrai daug keičiasi nuo pirmo iki penkto. Gynėjai labai aukšti, sakykime, aukštaugiai labai mobilus, labai sunku prieš juos užpulti tikrai, nes ilgos rankos ir nu, sakau, tai yra realus kandidatas į finalinį ketvirtį. Apie tos traumuotų žaidėjus, Paulių ir D, kokia yra jų situacija, ar jie galės žaisti? D nevažiuoja, Paulius važiuoja ir žiūrėsim, kaip jis jausis. Vakar atliko dalį treniruotės, tai jeigu šiandien irgi kažką taip panašiau ar net geriau, tai manau, kad bandys žaisti.